Šiandien varstom kviečiam salietrą. Aš net nelipu, tėtis viską padaro. Žiauriai geras jaros peilis. Ačiū Mindaugui, kad atvežė. Belia kas. Žiauriai gerai pjauna. Beriam dabar po maždaug 200. Paskutinis kartas jau bus, tai veikle medžiaga jau bus apie 190 atiduota. Jau užtrešim, kiek čia? 30 hektarų šiandien iš ryto. Nu jau. Po vieną lauko. Įsijungiam, kad pieštų kur jau trešiau, kur ne. Įjungiam kartaną. Dar sujungiam į greitesnę pavarą. Sujungiam. Duodam gazų, gazų, gazų. Blemba čia laukas po pauselio iš karto pasėtas, per vasarą pauselis laikytas, tas garstyčių ir grikių mišinys buvo, ir padaros kas buvo. Tai jie truputį atsilikė, jie vėliau pasisėjo, patys paskutiniai laukai jie čia pasisėjo, tai jaučiasi, dar šitas tai dar biškai geresnis, tai truputį padidino trašų, anam netgi 20% pamažinau, sakau, užteks tenais, tai žemė vietom šviečia, tai nėra ko ten tiek pertrešt, o šitam geresnis vaizdas, tai duosi. Lemba sumaišęs pusės, tai jeigu noriu uždaryti dešinę pusę, turiu kairį ryčiagą judu. Tai kartais smegenis susimaišo. Nu, man nei tokiam duot, nei neduot, nu reikės užmest. Dėl tokių dalykų ir treštuvas gerai su sekcijų kontrolė. Nu nieko gal, jeigu viskas gerai, kitą metą. Nes iš tiesų trašų tai daug taupytųsi. Viskas tolimiausi laukai patrešti. Grįšim prie namų, bus likę. Šiandien kiek čia? 135 hektarus jau patrečiau. Dar likę 35 hektarai patrešti. Ir bus viskas. Dienos reikalai tai tokie buvo, kad pusę dienos truputėlį prie purkštuvo dirbom. Didelis ačiū Agrotekai už pakeistą cilindrą. O, dovanų. Turėjom truputėlį problemų su senuoju, tai labai ačiū Agrotekai už pakeitimą. Plius pasikeitėm vadinamą esantį trosą. Tas trosas čia kraipimą reguliuoja. Ir radom laidelį palūžusiu. Tai greitai susitvarkėm. Ir vėl išvažiavau purkšt. Tai va, per 12 tūkstančių
jau beveik 13 tūkstančių hektarų, tai pirmas toks truputėlį didesnis remontas, tai viskas labai gerai. Iš parapsio buvo truputį šokiruotas, kas ten buvo įvykę. Bet, va dabar kaip tik esu prie rapsų, tai rapsai, nu, aprasme nėra, va tie atsikėlė. Įdomus dalykas, kad pats centrinis ar tos pačios atšakos, jos riečiasi į viršų. Riečiasi į viršų ir kai kur netgi pastebėjau, kad leidžia naujas šoninės šakas, va, kaip va čia, va, tikrai jos nebuvo, ją išleido į viršų ir tiesiog auksim sugulę. Čia ekspyro veislė, tai kiek girdėjau, kad visur ekspyro ne kažką atlaikė, gal, nu nežinau, gal fiziologija paprasčiausiai augalo kitokia, būtent tos veislės. Expedient labai gerai atlaikė, jau netgi su lentelėm ten lygus, tai viskas kaip ir gerai. Nieko, jau ką pridarė, tą pridarė tas sniegas, bet tikėkime, didelių derliaus nuostolių neturėsim. Ir traukiamės vandenį. Sėdėjau, nupirko bakiuką naują. Pasikeitėm, o šiaip šiandien dabar purškiu augimo reguliatorių ant kviečių, nes bijom, kad gali sugriūti jisai netyčia. Su draudimui nupurkšim, o greičiausiai kitos savaitės gale arba dar sekančią savaitę reikės dėti fungicidą ant vėlyvinio lapo, nes jau kai kur jau pradeda lyst, bet dar pažiūrėjom, kad galimas yra augimo reguliatoriaus naudojimas, tai purškia mochus 0,25. Tai va, o čia gėlytė. Tokia šiokia tokia. Čia pastebėjau, kad ankštarų tai labai daug ir labai mažai atmestų ankštarų. Tai tikėkime, kad viskas okay bus. Tai va, prieš tai matėt klipukus, nutreštas, patrešti buvo žeminiai kviečiai paskutinį kartą po 200 salietros, tai veiklė medžiaga gausis na, apie 190-200. Taip kad jau po truputėlį darbai baiginėjasi. Tuo pačiu nupurškiau dar ir miežius herbicidų. Kadangi lietus sutrikdė mano pabaigti paskutinį purkštuvą, sakau, reikia atvaryt pas pupas, pasižiūrėt, kaip jos vystosi ir auga. Buvo purkštas feniksas ant sudygusių. 2 litrus dėjom. Tai truputį gal dabar vėl iš naujos lenda. Bet gal jau jos ir gavusius pagelti. Nu, pupa jau kokia. Kodėl 3 į krūvą. O kaip drėgmė laiko. Čia šviesiau. Čia tamsiau. Būtų įdomu išsikasti. Tam yra pirštai. Greičiausiai, kad būsiu nugnybęs. Jo, būsiu nugnybęs. Reikia eiti paieškoti kastuvėlį gal turiu. Varam, pažiūrėsim, gal turim kastuvėlį. O čia traktų nepamečiau. Turim visą kastuvą. Dar geriau negu kastuvėlis.
Bet čia pastebėjau, kad pikdžiulių tikrai daug mažiau, kada po tai šiaudais, tik tais gal reikėjo, tikrai reikėjo greičiausiai truputį daugiau išlaukt dėl dirbinio panaudojimo. Na, bet jau yra kaip yra. Nu va. Vietom gal net per giliai buvo pasisėję, bet taip būtų normaliai. Sliekai. Nu, sliekų tai nemažai, nemažai. Čia bus aplinktas pupas. Va, pupas apačia. Turbūt. Va, tie kokie. Jau pradėjo rinkti tos gumbelinės bakterijos formuotis. Na, štai ir informeris. Jau mačiau, kad lenda vėlyvinis lapas. Tada prieš paskutinis. Jau po truputėlį lenda. Nežinau, bandysim išlaukt vėliavinio lapo ir tada purkšt fungicidų, nes inputą biškį anksti išpurškiam, tai jau dabar tik tai laukt. Bet kol kas panašu, kad nei miltligės nieko nėra. Užmėsim ant vėliavos. Bus gerai. Va. Lapas koksai. Tie tarpoiliai, tai gal visai ir nieko tie 20-iniai. Šiaip paėmus. Faktiškai turėtų ir ventiliuotis viskas. Visos lygos vieni prie kitų nesiglausto. Nu. Vis tiek visiems technologija bus ta pati, tai sunku ką pasakyti, reiktų daryti monitoringą ir stebėti viską. Jo šitie gavę augimo reguliatoriaus yra, tai dabar fungicidas ir paskui žiūrėsim ant varpos, reikės, nereikės. Jau ir salietra visa atiduota. Nors kai bėrėm, jos dar netrūko, bet tai reikėjo išbert vis tiek tą kiekį. Dabar turės ką įsti. Labai laukiu jo vapiutės, noriu pažiūrėti derlingumo žemėlapį, ką parodys. Kaip ir visą lauką. Ar to lygiai ar nelabai bus. Gerai, čia reikia parašyti. Jeigu į Gagro. Reiks važiuoti plat mašinas. Gerai, viskas. Labai ačiū, kad žiūrit mano video. Būtinai nepamirškit paspaust tą prenumeruoti mygtuką. Paspaust mažą varpiuką, jeigu jums tikrai svarbu, kada aš įkeliu klipus. Bei nepamiršk paspaust patinka. Nes tai padeda matyti kitiems žmonėms, kuriems taip pat įdomu yra žemės ūkis, mano klipukus. Tad ačiū labai, rašykit klausimus į komentarus, dalinkite šito video, ateity tikrai jau netgi turiu dovanų, tik tais dar reikia kitą video padaryti. Ir kitą video tikrai padovanosiu vieną tokią smulkmenėlę, tokią sportišką. Tai vat, ačiū dar kartelį ir iki kito video.